Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė kiekvienam zodiako ženklui, kas laukia kitą savaitę. Taigi, kitos savaitės prognozė visiems zodiako ženklams kortos. Imu akvarijam, autorius David Paladini. Kortos šitos žinomos seniai. Pirmą kartą jos buvo išleistos 1970 metais. Šis autorius yra nupiešęs dar vieną kortų kaladę, aš ją turiu. Jinai vadinasi The New Paladini, New Paladini Tarot, berods taip vadinasi. Štai ir dabar šitomis kortomis Aquarian Tarot žiūrėsime kiekvienam zodiako ženklui. Prognozė kitai savaitėj. Kaip įprastai, pradėsime nuo avino. Kas laukia avino? Avino kelionė kažkur laukia. Arba su valdžia turėsite kažkokių tai pokalbių reikalų, nebent jūs pats esate vadovas, tai irgi reikės jau įjungti visas savo vadybinės galias ir sugebėjimus. Tikrai judėjimas kažkur arba informacijos. Daug informacijos, daug darbų vienu metu reikės lakstyti iš vieno galo į kitą, daryti tą, tą ir dar aną. Be to tai susijęs su kelione automobiliu arba kelionės planavimu, gal bilietus pirkti, gal dar dėl kažkokios tai informacijos kažkur reikės judėti. O gal automobilis remontuojamas bus ar dar va, kažkokie tokie dalykai darbai susijęs su labai judėjimu. Paties fizinių judėjimų, kelionėm. Automobiliais, laiškais, informacija, skubia informacija, bet to važiuoti, judėti, daryti kažką reikės greitai, savaitė greita, energinga. Atrodys, kad vienu metu jau plyšta galva, vienu metu reikia padaryti daug darbų ir aprobuoti daug informacijos. Tai tokia savaitė nusimato avinui kitą savaitę. Tokia savaitė, kita savaitė. Va taip, tokia gausi. Toks gausi sakinys nevykęs, bet dėja, taip yra. Toliau, jaučiam. Kas jaučio laukia? Jaučiu kitą savaitę. Reikės saugotis kažko tai jaučiam. Saugotis nepadaryti kažkokių tai klaidų, kurias esate padarę praeityje. Saugotis senų dalykų ir naudotis patirtimi jaučiu reikės. Taip, jūs mėgins kažkas tai suvaržyti, galvą apnuodys kažkokiomis tai mintimis ir nevykosi informacija ir jums atrodys, kad jums reikia saugotis, kad nesusidarytų vėl situacija, kaip yra buvusi kažkokia tai nemaloni situacija anksčiau. Žiūrėkim, kaip čia jums pavyks visą tai. Sunku, kaip pavyks, žiūrėkit, ypatingai, jeigu jūs saugosite savo sveikatą ir pinigus, tai bus viskas tvarkoj, bet supraskit, gali atsirasti kitą savaitę kažkokių tai prašinėtojų, gali jūsų prašyti, kažką tai padaryti, paskolinti, duoti, už tą žmogų kažkokias pareigas atlikti. Tai atsiras kitą savaitę tokių, galima sakyti, varguolių, kurie tikėsis jūsų pagalbos, o jūs jau nenorėsite tos pagalbos suteikti, neturėsite laiko, neturėsite noro. Vat šitaip gali būti. Toliau, jeigu jūs pats kreipsitės patys pagalbos, ar jums bus jinai suteikta, taip, ta pagalba suteiks kažkoks tai taurių karalius, gal mylimasis jūsų, o gal šiaip vyriškis žmogus gimęs rudenį arba priklausantis vandens stichijai. Tai štai jaučiu tokią savaitę. Dviniams. Kas dvinio laukia? Dvinio bendravimas su moterimi, kuri priklauso žemės stichijai arba yra gimusi žiemą, bet to kažkokie tai finansiniai reikalai. Galite išsiskirti su tokia moterimi, gali nuomonės jūsų išsiskirti ir tokia moteris gali jūs nuliūdinti. Gal jinai išvyks, gal jums reiks išvykti ir tą moterį palikti. Ir rodo imperatorių. Čia situacija, žinot, jeigu asmeniniam gyvenime, žiūrėkim,
Dėl vyriškio jums reikės paukoti bendravimą su kažkokia moterim. O jeigu tai dėl įstatymų ir dėl kažkokių tai darbinių aplinkybių, tai jūs būsite pakibę. Pakibusioje situacijoje susidarys va tokia situacija dviniams, kad nei pirmin, nei atgal. Ir jums nenorėsit nei tos moters įskaudinti, bet jūs turėsite ir lojalus ten darbe būti, arba įstatymų laikytis, ir jums sunku bus apsispręsti, kaipgi jums reikia elgtis. Paklauskim, kaipgi jums reikia elgtis. Labai gerai įvertinti situaciją, labai gerai įvertinti. Pasitarkite dar su moterimi, kuri priklauso ugnies stichijai arba yra gimusi vasarą. Apkalbėkite ir užbaikite šitą klausimą, išeidami iš sudėtingos situacijos. Dabar ką jums reikia palikti? Konflikto zoną kortos rodo. Žodžiu, eikit ten į ramybę. Ten, kur ramu, nėra konflikto ir nėra įtampos. Žodžiu, pasinaudokite progą pabėgti iš bet kokios įtemptos konfliktiškos situacijos. Jeigu jūs kišite nosį, neva galėdami padėti, arba kažką paaiškinti, arba kažką išspręsti, arba savo nuomonę pasakyti, arba į šitą situaciją įsivelsite, turėsite problemų, po to bus sunkiau iš tos situacijos pabėgti. Todėl įspėjimas kitą savaitę, nesivelkite į jokias problematiškas situacijas su moterimi ypatingai, kuri yra gimusi žiemą arba priklauso žemės stichijai. Be to, tai gali rodyti finansus, finansiniai reikalai su moterimi. Neužsiimkite jokiais finansiniais neaiškiais reikalais su moterimi, nes galų gale situacija bus tokia, kad dėl visko kalti liksite jūs, mėly dvyniai. Toks patarimas kitai savaitei. Kas laukia vėžio? Vėžio, žinot, viskas, mėly vėžiai, jūsų rankose. Jei jūs nepasiduosite ir darysite kitą savaitę viską, ką jūs norite padaryti, jums viskas absoliučiai pavyks. Ir jeigu jūs nieko neimsite į savo rankas, tai tuoj pat jūsų aplinkoje kitą savaitę atsiras toks žmogus arba tokie žmonės, kurie jūsų gyvenimą paims į savo rankas ir pasuks jūsų gyvenimą taip, kaip nori jie. Kaip patogiau jiems, o ne jums. Todėl turėkite tai omenyje. Jeigu jums kažkas nevyksta pačiam padaryti, jūs visada rasite. Kreipkitės, ieškokite, rasite tokį specialistą, kuris tai padarys už jūs profesionaliai. Liūto. Kas laukia liūto? Liūtas. Bendrausite su vaikais arba su senais draugais, arba būsite pakviesti kažkur į kažkokią šventę, arba domėsitės dovanomis, arba patys gausite dovanų. Kažkas malonaus laukia, o gal pasimatymas, gal grįš iš praeities kažkokia sena meilė, irgi taip gali būti. Žodžiu, gera, maloni, emocingai maloni, labai gerai nuteikianti savaitė liūtams. Kas laukia mergelės? Mergelė. Poilsis kažkoks, atsipalaidavimas, vėlgi nenoras būti, ar tai su visais, ar tai nenoras būti, kur esate priversti būti, apmąstymas. Kai kurios mergelės pasaugokit sveikatą, kad tai nebūtų priverstinis, koks nors poilsis, pavyzdžiui, gulėjimas lovoje dėl ligos, arba koks nors nedarbingumo pažymėjimas. Bet šiaip toks kaip saviizoliacija, atsitraukimas. Aha, ir mėnulis. Emociniai kažkokie pamąstymai. Pamąstymai apie prasmę, apie savo baimės, apie neaiškumus. Tai gali būti apie moteriškumą, apie mamą, apie motinystę, apie priklausomybės alkoholių, jeigu tokių turite arba aplinkiniai turi. Ir taip pat apie magiškus dalykus. Dar dėkim vieną kortą, mergeliai. Jėga.
Na, tame apmastyme bus jūsų jėga. Jūs mąstysite teisingai, jūs kaupsite psichologinius resursus ir tuo pačiu ilsinsite fizinį kūną. Mėginsite rasti savyje balansą, mėginsite suprasti savo intuiciją, mėginsite įmatyti šviesą toje mėnulio kortoje, nes mėnulis duoda tamsą. Tačiau jums užteks jėgos nugalėti bet kokias baimes, išlaukti tam tikrą etapą, kurį jums reikia išlaukti ir po to su visa jėga žengti pirmin. Bet to jėgos korta gali rodyti, kad jums iš išorės gali kažkas daryti spaudimą. Bet lygiai taip pat, jeigu jūs turėsite savyje daug valios ir jėgos, nenusileisite tam spaudimui, tai būsite kaip laimėtojas. Kas laukia svarstyklių kitą savaitę? Svarstyklės korta kaip ir svarstyklėms. Justice, teisingumas. Kitą savaitę svarstyklėms svarbi savaitė, nes ką nuspręsit ir ką padarysit kitą savaitę, mielos svarstyklės, tai turės įtakos jūsų ateičiai. Galbūt šiandien jūs jau turite tai, ką padarėte anksčiau. Čia korta yra apie karmą, kai jūsų veiksmai turi įtakos ateičiai. Žiūrėkime dar. O gal dokumentai, gal bendrausite su kokiom nors įstaigom, susirašinėsit, kokių nors pranešimų gausite, sąskaitų, pavedimų, informacijos, laiškų. O gal kas nors netgi turite teisinių reikalų, kuriuos tvarkysite. Daugiausia tai susiję su darbinė aplinka, darbo kažkokios sutartys, kažkas ieško darbo gausit, gal sutartys bus perrašytos, gal pasiūlymai nauji, kažkas tai su darbu ir dokumentais. Svarstyklėms laukia kitą savaitę. Skorpiono kas laukia? Skorpionui reikės gintis. Skorpionas kitą savaitę bus geroj pozicijoje, užims gerą situacijoje geroj bus ir turės visas galimybes apsiginti ir rodyti savo tiesą. Reikės sugebėti be to skorpionam kitą savaitę atsirinkti netikusius pasiūlymus. Manau, kad jums viskas pavyks. Žiūrėkim, kas čia dar. Dabar, kai kurie skorpionai gundysitės naujomis pažintimis, būkite atidus, nes dauguma besisiūlančių į pažintis gali būti ne visai vykę. Bet tai priklausys nuo jūsų, toliau krenta jūsų pačių kortos. Tiek riteris taurių, tiek štai skorpionė moteris, krentate jūs. Nuo jūsų labai priklausys kitą savaitę, kai, kiek jūs turėsite drąsos. Nes pirmoji korta ir toliau jūs, reiškia, nuo jūsų drąsos, nuo sugebėjimo apsiginti ir rodyti savo tiesą. Būsite drąsūs, visa savaitė bus puiki. Taigi skorpionams linkiu stiprybės ir drąsos. Šauliai, šauliui kas? Kažkas tai naujo arba su vaikais susiję savaitė, arba kažkas naujo, naujas kelias, kelionė, ekstravagantiška apranga, sprendimai įdomus, linksmybės, nerūpestingas laikotarpis, atsakomybės sumažėjimas, toks žinot, polėkis šauliams, žiūrėkim dar. Gal kažkur tikrai judėsit, abi kortos turi pakankamai judėjimo daug. Vyksit, važiuosit arba dar su kažkokiu tai gan jaunu žmogumi susitiksite, arba dėl finansų kažkur vyksite. Ir irgi norėsis jums būti atsiskyrusiam, jums nesakysit, kažkam nenorėsit sakyti, ką jūs darote. Gal jūs kažką tikrai darysite neatsakingai, taip vėjavaikiškai, ir nelabai norėsite, kad kažkas sužinotų. Kita vertus, nuo nulinės kortos, nuo visiško nesubrendimo, po to pereisite jau į atsiskyrėlio kortą, kai žmogus visiškai subrendęs yra. Pažiūrėkim, kokioje situacijoje jūs čia pereisite, o galbūt čia bendrausite. Žinot, toks jausmas, kad arba čia yra
nauja neįpareigojanti tokia pažintis linksma, arba čia yra absoliučiai reikalai su vaikais. Vaikai, anūkai, seneliai, močiutės, vykimas pas juos. Arba smagus pasimatymas visiškai toks, iš pradžių nieko nežandantis. Lik šiandien gerai ir toliau bus matyti. Be jokių įsipareigojimų. Ožiaragių, kas laukia kitą savaitę. Ožiaragiai, svajosit apie kažką. Būtų gerai, kad kitą savaitę ožiaragis nedarytų jokių pasirinkimų, nes bet koks pasirinkimas gali būti iliuzinis, apgaulingas ir neteisingas. Jeigu jūs galvojate, kad koks nors ar naujai sutiktas žmogus, ar ten naujas mylimasis, jau yra, kaip jūs mėgstat sakyti, jūsų gyvenimo meilė ir jums skirtasis, tai neskubėkit daryti tokių išvadų. Taip pat giminaičiai jūs gali kitą savaitę truputėlį nuvesti iliuzijas, kažko tai pažadėti ir nebūtinai tą gausite, ką pažadėjo. Ypatingai, jeigu jūs tikitės kažkokių palikimų, turto, kažko, tai kitą savaitę tai gali būti iliuziška, jūs to nepasieksite. Žiūrėkim dar. Taip, korta rodo, nepasieksite. Žodžiu, krisit labai skaudžiai ant žemės, mėlio žeragiai, jeigu užsigalvosite per daug. Prisisvajosite per daug, prisigalvosite per daug, vilčių sudėsite per daug. Po to bus skaudu, tiek šitės iš tų oro pilių sugriautų žemyn taip, kad dulkės rūks. Taip, kad būtų gerai, kad kitą savaitę neprisigalvotumėt, nebūtų dalykų, kad nereikėtų išgyventi to. Toks padarimas kortų. Vandeniai. Vandenis. Vandenis. Puiki savaitė vandeniui. Galite užsidirbti pinigų, galite pasipuošti, gal lankysitės grožio salone, gal gerą daiktą įsigysite, gal sandėrį gerą turėsite, gal pirkinys puikus, o gal pardavimai puikus jums bus. Kažkokį padarysite logišką sprendimą dėl pinigų ir tai labai labai pasiteisins dėl savo gerovės. Ir ypač vandenės vat, moterys, visos, kurios mąstysite logiškai ir pirmiausia rinksitės ne jausmus, o materiją, finansus, realų finansinį gerbuvį, tai visos vandenės kitą savaitę išlošite. Jūsų sprendimai bus absoliučiai teisingi. Ir žuvys, kas laukia žuvų? Žuvys, prisigalvosite dalykų, kurie galbūt iš vis neįsipildys ir jokie baubai jūsų gyvenimą neteis, kaip tik viskas bus gerai. Žodžiu, prisigalvosit, prisibaiminsit, o rezultatai bus geri. Ir perspektyvos bus geros. Taigi, žuvis, nebijokit, meskit iš galvos visas baimės, visus baubus siaubus, visus velniukus, kas ten lenda jums į smegenis ir viskas išeis į gerą, taip kad nėra ko pergyventi. Viskas bus tik jūsų galvoje, realybėje viskas pasirodys, kad nėra taip baisu ir netgi daug geriau, negu tikėjotės. Tokia prognozė visiems zodiako ženklams kitą savaitę. Apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Visiems sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.